Egzistencinis klausimas, ką veikti išlaikius brandos egzaminus, Mindaugo Kuzminsko tikrai nekankino. Kaip tai įmanoma? Reikia gimti Lietuvos stalo teniso čempiono ir 7-kart krepšinio čempionė šeimoje, bei aukti su vyresniu broliu, jau pasirinkusiu karjerą krepšinio aikštelėje. Aišku, ir fiziniai duomenys parodė kryptį, kai esi 2 metrų ir 5 centimetrų, sėkmė dedant į krepšį garantuota. Taip pat jis priklauso L-Team, Lietuvos olimpiniai komandai, kurioje vietą išsikovoja geriausi savo sporto šakų atstovai. Mindaugai, tai ar jau ilgai esi Lietuvoje? Jo, ilgai iš tikrųjų, nes buvo rungtynės mums su Talino Kalevu kovo vidury ir po jų grįžome porą laisvų dienų su Mantu Kalniečiu į Lietuvą ir kaip tik sužinojome, kad priešininkų komandoje buvo vienas iš atstovų užsikrėtęs virusu. Tai atlikome saviizoliaciją ir tada po tų poro savaičių sužinojome, kad nutrauktas Rusijos čempionatas. Tai taip ir gavosi, kad išvykome žaisti rungtynių, visi daiktai iki šiol Krasnodare, o patys taip ir pasilikome Lietuvoje. Ką veikinėjai per karantiną? Ar sportuoji ir ar pasilgai sporto su kamuoliu ir su komanda? Jo, kamuolio ypatingai pasilgo ir netgi dabar kartais eini namuose, kambarį pamatai tą kamuolį ir smagu, gaila, kad kol kas dar nėra galimybių sportuoti krepšinio salėse, gali kartais laukia nueit pamėtyt, kur nėra žmonių, laikantis visų taisyklių. Bet vat būtent to komandinio sporto, kuomet gali varžyti su kitais, tai tikrai pasilgau. Tad tenka sportuoti treniruoklių salėje kiekvieną dieną. Ir gali dabar laiko skirti daug tam, kam negali sezono metu. Tai yra būtent šiek tiek jėgai išvystyti, šiek tiek traumų prevencijai. Kaip susidomėjai krepšiniu? Tai buvo brolio įtaka, tėvų įtaka? Nelabai, pas mūsų šeimoje buvo kito pasirinkimo, nes na, tėtis buvo Lietuvos stalo teniso čempionas, bet mama žaidė už rinktinę, tada brolis jau žaidė profesionaliai ir kuomet esi 7-8 metukų, tai nelabai nuo tavęs kas klausia, kur nuveda ten ir būnė. Tai panašiai įvyko ir man. Kai kiekvieną dieną tu matai žaidžiančius juos bestreniruojančius, tai nelabai ir kyla klausimų, ką tu rinksis. Ar esi patenkinęs tuo pasirinkimu? 100%. Nelabai galėjau įsivaizduoti savo tokio gero gyvenimo apskritai. Žaidi krepšinį, kuris tau patinka, žaidi aukštų lygių, galų gale atlyginimas. Tuomet Lietuva yra krepšinio šalis, tai natūralu, kad einant gatvėje, prieina prie tave žmonės. Na, tiesiog yra dabar tas laikotarpis, kurio labai mėgaujas, kurio pakanka proto man įvertinti ir be abejo supras, kad tai nėra amžina. Nes rengiame su broliu kasmet vasaros krepšinio stovyklos vaikams. Ir tu matai, kad tie krepšininkai, netgi, sakyčiau, legendiniai, vieni geriausių Lietuvos, kurie baigė karjerą, jie vaikams jau nebėra yra tokie įdomus, kai kurie jų net nežino. Ir dėl to turbūt kartais tas perėjimas iš krepšininko į, sakykime, tą pokarjerinį etapą būna kai kuriems ganėtinai sunkus. Mindaugai, o kaip tu gavai pravardę Kuzė? Kuzė tai labai paprasta čia yra, nuo pavardės, visi trumpina ir prilipo. Daug kas iš tikrųjų klausė, ar nepyksti, kai tai vadina ypatingai pradėjau Rusijoje žaisti, kamet yra to žodžio tam tikra reikšmė, bet ne, man svarbu, kad žmonėms būtų patogu, kaip jie nori, tegu taip kviečia. Pats esi žaidęs ir Jungtinėse Amerikos valstijose, ir Europoje. Kaip gali palyginti krepšinį ten ir būtent mūsų senajam žemyne? Ten labiau grįstas galbūt individualių meistriškumų. Fizinė jėga Europoje daugiau reikia mąstyti, daugiau reikia žaisti komandiškai. Didelis rungtynių skaičius Amerikoje be galo, todėl netgi pralaimėjus kartais 4-5 kartus visi yra pozityvus ir, na, sako, kad pirmyn galbūt laimėsime sekančias rungtynės. Kitu tarpu Europoje kiekvienas pralaimėjimas yra vertinamas kaip nemaža tragedija ir kitą dieną yra video peržiūros, gal nedaug pilos, ne tik nuo trenerių, bet ir nuo komandos vadovų kartais. Tad sakyčiau, kad Amerikoje žaisti yra žiauriai smagu. Įdomu varžyti su geriausios pasaulio krepšininkais, bet kaip žiūrovai manyčiau, kad galėtų būti netgi kartais įdomiau būti Eurolygos būtent rungtynės, nes jų yra mažiau ir ta rungtynių svarba yra didesnė. Tai kienogi ši paslaptinga salė? Kadangi jinai paslaptinga, tai ir negaliu išduoti. Galiu išduoti tik tai su kuo sportuojam, sportuoju su Martu Skrabuliu, savo buvusiu suolo draugu, dabartiniu Lietuvos rinktinės krepšinio vienu iš trenerių. Ir
sakau, kad tą laikotarpį dabar norisi išnaudoti kuo produktyviau. Esame susidarę visos vasaros planą, pradedant sportu, baigiant vitaminais ir panašiai. Ir manysime pasiekti kuo aukštesnių rezultatų. Ir ypatingai smagu, kad sportuoji su savo geru draugu.